buvo, vėliau grįžau, užtavę ko gero. Jo, iš tame grįžau, supratė, kažko gal buvo užsukęs tada. Ir užsukęs jau buvo iš vakar, būtent ten atpilius. O aš, na, būtent pilio, tai vėl laki nežadėsi man. Na, kai atvažiau iš tavo laiką. Tai palauk, o kiek mes turim tų nusipirktų, kaip skarbonė? Čia... Jeigu aš savaitę žiūrėsiu. Tau, kad dabar žiūrėti? Nu, aš jau pranešti, žiūrėti gal laikų, kai aš jau susipirktų. Aš kalbėjau su jo geriau plokštinti. Tai va kiek mums ten, kažkokio maitavo 6-8 na, va tai va pasižiūrėsiu, kur čia kaip. Taigi tas atakas apie išdavos. Jo, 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 jo. Apsižiūrėsiu, kur čia dėl, kur pradėjau, jis tada, ir tada, ir su Rimu kažnekės, jis atrakė, jis kai jums. Ir vieną. Ir vieną. Fotkė.